norėčiau padėkoti vyram už kovą, už atsidavimą. Buvo visko šiandien gerų ir prastų momentų, bet ko negalima atimti šitos komandos, kuri liko be užsieniečių praktiškai, tai kovingumo, noro, stengimosi. Pasirodo, to pakako, kad būt Lietuvos lygoje tretiem. Dar kartą dėkoju visiems už gerą darbą. Na ir reikia žiūrėti į priekį, bandyti komplektuoti komandą kitiem metam. Jūs visada vis tiek toks žmogus, kuris nori būti pirmas, ta trečia vieta, jūs pat turbūt netenkinat šios. Na, ir atsakėt viską. Na, netenkinat, bet mes turim realybę, kokia jinai yra. Ir kartais visiems norisi būti pirmiem, bet kartais nėra galimybė. Na, aš manau, kad vis tik didžiausias sėkmės, kaip sakyčiau, jeigu anksčiau kažkur 50% priklausydavo nuo komandos komplektacijos, tai šiais laikais labai priklauso rezultatas nuo komandos komplektacijos, manau, net kokie 70-80% sėkmės. Nes turi turėti žaidėjus, kurį įmeta, laisvi turi omenyje. Treneriam nėra sunku su įvairiais derinukais išlaisvyti žaidėjus metimui, bet kitkas lieka žaidėjo kompetencija. Individualiam meistriškume, jeigu mes žaidžiam Klaipėdoje po 20 minučių, įmetam 1.30 iš 15 laisvų metimų, tai tada jau yra tikrai problemų ne kažkokiose strategijose, bet pataikyme. O čia tai yra individualus meistriškumas. Šiandien tie procentai buvo truputėlį geresni, bet ne tie, kuriuos norėčiau matyti. Pirmam pasisakymą sakėt, kad reikia komplektuoti sudėtį. Ar jūs pats dalyvausite tame, ar jau apsisprendėte dėl savo ateities? Esu pasakęs, kad apsisprendžiau prieš savaitę, kad liksiu Lietuvos rytą. Na, tikiuosi, kad sprendimus priiminėsim kartu. Bet aš su nesaišku. Valdyba yra valdyba, bet manau, kad būtų logiška atsižvelgti į trenerio pageidavimus. Vėlgi grįšiu tada prie to pačio, kad galima ir už 5000 nupirkti reikiamą žaidėją ir galima už 200000 gauti nereikiamą. Tai čia yra labai svarbu, nes tik treneris žino, kaip jis įsivaizduoja tą savo strategijas, savo tas filosofijas. Ir kartais surinkus geriausius net Europos žaidėjus, tu nepadarysi geros komandos. Aš susidūriau su tuo šimpuose, kai buvo supirkti brangiausiai geriausiai žaidėjai, bet komanda, ta buvo, aš galvočiau, kad komanda buvo prasčiausia per visus 5 metus, kai ten dirbo. Rezultatai taip pat buvo nieko. Na, manau, kad mes susitiksim su klubo vadovybe ir jie atsižvelgs į mano kažkokius tai pastabas, noras, pageidavimus, nežinau, kaip pavadinti. Mes šį sezoną matėme Lietuvos ryto klubą labai nesėkmingai ieškant į žaidėją. Vieną po kito bandėme skirtingus krepšinius. Ar tai būtų pagrindinis prioritetas gerą pirmą numerį? Taip, nes jūs matot, ir šiandieną rungtynės parodė, kad vis tik Baronas iš tos bėdos, kokią mes dabar turėjom šiam klubą, jis žaidė 4 rungtynes iš žaidėjų. Ir kaip jis atsiskleidė šiandieną, kai iš jį leido žaisti jo mylimojų atakuojančių gynėjų pozicijai. Aišku, jisai kažkokiam 5-3 minutėm gali kažką kompensuoti į žaidėjo problemą, bet visumoj vėlgi sugrįšiu prie to pačio, kad komplektuojant komandą visų pirma reikia turėti gerą žaidėją, vieną bent jau gerą žaidėją ir gerą centrą. O viską kitką galima plikdyti. Na, gauti gerą žaidėją yra nelengvas darbas, netgi turint pinigų. Ir visos komandos stringa ir būtent žaidėjo problema yra Europoje ne tik tai Lietuvos ryto, bet visam didelį problemą. Turbūt konkrečių pavardžių nenorėsit minėti, bet tarkim, jeigu paėmų skaičių, kiek iš tos komandos žaidėjo norėtumėt matyti kitą sezoną? Nieko nenoriu aplamai dabar kalbėti, nes nežinau, kas turi kontraktus, kas neturi. Reikia susėsti, dabar buvo, na, pirma svarba pabaigti sezoną, pabaigti gyvenimą geriau, džiaugiuosi, kad laimėjom 3 vietą. O dabar reikia susidėlioti pozicijom, ką mes turim, kur kai kurių žaidėjų pozicijos dubliuojasi. Labai gerą įspūdį paliko man Gailius, pagaliau suradau per tos 3 mėnesius, kur galima jį panaudoti. Na, mes žinom jo problemas sezono metu.
ir galinės ypač rungtynės, jisai sužaidė kaip reikiant ir ketvirtojo sunkaus krašto poziciją, jisai sužaidė puikiai, jisai turi metimą, jis pavojingas, jo palikti negalima, nuo jo negali padėti penktam. Na, tą mes šiandien parodėm, kad jis rungtynės prieš šiandienos rungtynės. Ir aš nežinau, ar jisai dar turi kontraktą, ar jau jo nebe, bet jis įdomus žaidėjas, kuris turi visas galimybės likti Lietuvos rinktinėje. Mano pageidavimu. Kaip bus, nežinau, mes turim aukštesnių už save. Pastaraisiais metais būdavo, kad Lietuvos rinktinė vis papildo žaidėjai, kurie sužibėdavo LKL. Jūs dirbot kurį laiką, ar matot žaidėjų iš kitų komandų, sakykime, kurie galėtų papildyti Lietuvos rinktinę? Na, visų pirma, pasakyčiau, yra problema lietuvių žaidėjų. Nes mes matom, bet čia turbūt ne tik tai Lietuvos problema, nes matom, kad ir į Vokietiją įsivežė, ir Olisevičių, kur truputėlį, sakysim, žaidėjai, kurie duoda pagrindo pagalvoti, kad galima juos paimti pirmaujančias Lietuvos komandas. Na, matyt, striuka visur ir vat būtent mes norėtume kažkokių jaunesnių žaidėjų. Galėčiau išskirti Margelį, mes matėm, kokį jis progresą padarė per šitos porą mėnesių, žaidė puikiai, aišku, dar šiuo metu jam tos drąsos biškai daugiau negu mėstiškumo, bet negali tos iniciatyvos galtinai užmušti, aišku, reikėtų truputėlį, gal net atsakingiau, nežinau, kaip pasakyti, žaisti, bet man patiko jo energija, jam 20 metų, tai viskas prieš akį. Tokio norėčiau kalibro žaidėjų, nesvarbu kokios pozicijos, lietuvių, su kuriais būtų galima dirbti, būtų galima tobulėti. Bet vėlgi sakysiu, kažko ypatingo nepastebėjau Lietuvoje ir reiks sėsti ir galvoti, ką galima palikti, ką galima gal nepersirašti kontraktų, jeigu tokių žaidėjų yra. Na, čia viskas, sakykime, nenoriu dabar kalbėti ant taško, viskas bus ateiti daroma. O treneri per pirmą kadenciją Lietuvos rytą turėjot tas laisvas rankas komplektuoti? Ne, neturėjau. Bet jei visumoj, tai aš nelabai ir skundžiuosi. Man tik truputėlį reikia laiko, gal dabar mano situacija truputėlį kitokia, nes visiems atrodo atėjo Kurtinaitis ir kažkas jau čia, kad bus, tai bus. Na, taip nėra, nes mes jau nekartą minėjau, kad tas efektas, kurio tikėjosi klubo vadovybė, kad bus kažkoks su trenerių pasikeitimu, kažkoks emocinis pagerėjimas, jis neįvyko, nes jau sakiau aną kartą, rungtynės su Šiauliais parodė, tada, kad to emocinio fono vis vis nesureagavo, nes laimėjom vienu tašku, reiškia to norimo rezultatų nesulaukėm, na, kitką pasiekėm savo darbą. Manau, kad aš nežinau, kaip jums šalies, bet man kaip treneriui buvo kur kas man maloniau dirbti su šita jaunesnė, gyvesnė komanda, be užsieniečių, kurie buvo. Nesakau, kad jie geri ar blogi, bet man reikia atsidavimo darbui, ką mes ir matėm. Ir šiandieną aikštelėje visus tos penkis susitikimus su Klaipėdos Neptūnu. Sakyčiau, energijos atžvilgiu mes ir dominavom aikštelėje. Na, taip įsivaizduoju, aišku, trūksta truputėlį meistriškumo kai kuriems žaidėjams, bet taip įsivaizduoju komandą, kuri nori, stengiasi, kažko siekia, tada galima kažką nuveikti. Jei pavyksta padaryti komplektuojantis, bus gera komanda, jei ne, bus matyti. Ten jau turbūt vyko ir trenerių dvikova, kalbant apie Dainių Adomaitį, tai jūs ir Dainius Adomaitis buvo kaip ir pagrindiniai pretendentai į rinktinės trenerio poziciją? Aš nebuvau pretendentas. Jūs padarėt mane pretendentų, jūs padarėt šitą tarp mane ir Dainiaus tą konkurenciją. Mes dirbom savo darbus, aš dirbau užsienį, grįžau į Lietuvą. Ir federacija dirba savo darbus, jie nusprendė. Tarp trenerių tokios konkurencijos nėra, kad kas geresnis ar blogesnis. Nes taip aplamai nebūna. Nes jeigu man tik tai buvo, nenorėčiau grįžti prie tos temos aplamai, ta argumentacija, kodėl tas, o ne tas ir kaip yra, tai čia ne visada priklauso rezultatas nuo trenerio, priklauso, kaip minėjau, nuo komandos komplektacijos. Pernai buvo gal geriau sukomplektuotas Neptūnas, šiemet jis prasčiau. Tie patys žaidėjai pernai Neptūnas žaidė kur kas geriau. Aš mačiau, kas jungtinės, kai jie žaidė ir Eurolygoje, ir Europos taurėje, tai buvo labai gera komanda. Kartais traumos, kartais nevykę žaidėjai, kurios
Neptūnas išsiuntė namo vidurį sezono su tokiom pat problemom, kaip ir mes padarėm gale sezono. Reiškia, daug tokių faktorių, kur visiškai negalim pastatyti treneris. Nebent mes galim su Adomaičiu eiti pamėtyti baudų. Kas geriau metą baudos, o šiaip kai ką gali sulyginti. Nebuvo tarp mūsų jokios konkurencijos, mes žaidėm komandą prieš komandą. Aš patenkintas, kad šioje serijoje atradau jaunų žaidėjų, kurie gali kovoti tokiam lygį dėl medalių Lietuvoje. Na, gal sakyčiau, pamačiau, kad Gudaičiui trūksta truputėlį stabilumo žaisti visas sunkinės lyderio pozicijoje, taip kaip jisai sužaidė šiandieną. Aš tau darau kažkokio atrinimų, kažkokių konkurencijų nežiūriu. Iš LPL komandų, kurios kovėsi dėl medalių, trenerių jūs vyriausias, daugiausiai patyręs įvairiausiose situacijose buvęs. Ar galėtumėte man pasakyti, kaip Šarūno Jasikevičiaus padėtį matote, koks sprendimas būtų išmintingas jo vietoje? Na, aš manau, Žalgiris turėjo vieną iš geriausių sezonų per paskutinius turbūt nuo 2000 metų, kai vadovavo Kazlauskas ir laimėjo Europos taurę. Dar sakysim, su treneriu klasė neblogai buvo žaidžiama iki naujų metų, bet paskui padaro komandą dėl finansų ar dėl, nežinau, dėl Romanovo ten kažkokių veiksmų. Bet šiaip tai šis sezonas buvo labai geras. Dabar Šarūnui yra labai sunkus apsisprendimas, aš kaip galvoju. Man gal būtų netiška komentuoti, ką reikia jam daryti. Jis turi puikių pasiūlymų, bet skaitau spaudoj. Bet jis turi ir labai puikią komandą Kauno Žalgirį. Aišku, vėl neaišku, kokie žaidėjai paliks Kauno Žalgirį ir kaip reiks komplektuotis iš naujo, jeigu keli žaidėjai paliktų. Nes viskas prasidės nuo pradžių, ir neduok dėlė nepataikysiu komplektaciją ir bus tokių pat problemų, kaip buvo pernai. Na, jam pačiam priimti sprendimą. Jis kaunėtis. Jis kaunė įmylė, spauda įmylė. Manau, kad jam būtų gerai likti Žalgirį. Mums jie būtų gerai, kad jis likti Žalgirį. Ar norint nugalėti Žalgirį, reikia, kad biudžetas prioritėtų gerokai labiau, ar čia jau reikia? Na, matot, aš jums pasakysiu apie biudžetą, mes labai grubiai kalbam ir tik kažkaip labai paviršutiniškai, lygiai taip pat kaip Karbauskis apie alkoholio tą įstatymą, labai kažkaip primityviai. Tas biudžetas yra koksai. Jeigu paimsim pinigais šių metų biudžetą Ryto ir Panevėžio Lietkabelio, tai mūsų, pagal nežinau kiek kas turi, bet manau, kad mūsų didesnis. Bet jūs nepamirškit, kad Laurinovičiai, Lukauskis, jie žaidė tokiose komandose, kur moka po 1,5 milijono, po 2 milijonus. Jie yra to lygio žaidėjai. Kad jie dabar žaidžia už mažiau pinigų, tai nereiškia, kad jie žaidžia blogiau, negu kai žaidė už 2 milijonus Madrido Realiai ar Sieną. Taip, kad tas biudžetas piniginis nieko jisai nekalba. Tai kaip komandai pavyksta surinkti, susikomplektuoti sezonui. Aš manau aplamai, jeigu jau Lietkabelis ėmėsi tokios komplektacijos patyrusių žaidėjų, tai įsivaizduokit, kaip jie būtų žaidę, jeigu dar būtų paėmę Dalininkaitį ir Šalį. Tai būtų iš visų universali komanda, kuri, manau, sudarytų tikrai labai labai rimtą konkurenciją tą pačiam Žalgiriui. O kad jiem dabar moka mažiau negu netgi mūsiškai mes mokam, ne tokio lygio žaidėjom, tai tas nieko nepasako apie komandos pareigą. Taip, kad jeigu Lietuvos Rytas nori prisitraukti vėl prie Žalgirio, aišku, pirmas klausimas – pinigai. Antras – teisingai papulti su reikiamais žaidėjais, juos sulipdyti ir padaryti komandą. Buvo tokia tendencija, kad praeitą vasarą neatėjo Lietuvos Ryto jokie lietuviai, ar ne? Tokia, kaip sakyti, viešo paslaptis, kad niekas nenorėjo tarsi eiti žaist. Ar jūs bandysit pat vasarą galbūt su kažkokiais lietuviais pats kalbėtis, taisyti tą įvaizdą kažkaip į kabinę? Na, aš šitą pirmą kartą girdžiu, kodėl neatėjo, nežinau. Na, visada aš kalbu su visais žaidėjais, kai komplektuoju komandą, jau nori žaidėjas, su žaidėjų kalbės asmeniškai, pasakai, ką iš jo norėsi, ką reikia daryti. Ir manau, tai yra labai, na, tai normali praktika, kad teisėjai kalbasi su žaidėjais, kuriuos nori matyti savo komandą. Tai mes apsispręsim, kokius žaidėjus mes norim, kad jie išliktų, kad juos norim naujus pasirašyti. Tai žinoma, kalbėsiu su buvusiais žaidėjais ir su naujais žaidėjais, nes tai yra privaloma nusakyti jų pozicijas, jų, sakykime,
kaip aš matau, kaip jie dalyvaus komandai, ką aš iš jų norėsiu, ką privaloma daryti, jeigu noriu sugebėti gerą komandą. Kadangi jau užsiminėt apie Lavrinovičius, tai pavyzdžiui, domintų jie jau dar. Na, prie visos pagarbos pasakysiu, manau, Lietuvos rytas vis tiek jau ką padarėm, tą padarėm, turiu omeny pereitą sezoną, neliko. Bet manau, kad turėtume žiūrėti į priekį ir aš manau, reiktų ieškoti, va, Margiris Narmontas yra pavyzdys tokio plano žaidėjų, kurie kažkokią duotų ateitį, manau, ne. Apramai, manau, Lietuvos rytui reiktų kažkokią paimti strategiją 3 metų, ką mes norim padaryti, ne, nesikomplektuoti laikinai šitam sezonui, ne, tokie klubai turi ugdyti savo žaidėjus, turi turėti perlą. Aš manyčiau, kad labai geras buvo modelis, kada Vilnius turėjo Sakalų komandą. Jūs pažiūrėkit, kiek gerų žaidėjų per Sakalus davė ir sakykime, praktiškai visi praėję. Sakalus davė Lietuvos rytui ir rinktinė ir manau, kad ta komanda yra tokia Vilniui reikalinga, aišku, nežinau, jų bėdų ir panašiai. Manau, kad rytas turėtų žiūrėti į priekį ir negrįžti atgal rimt, ieškoti naujus perspektyvų žaidėjus, jas ruošti. Aš pasiruošęs tą daryti. Man patinka dirbti, man patinka daug dirbti, o su jaunais žaidėjais turiu dirbti po 3 valandas kiekvieną treniruotę. Taip, kad man tiktų ir toks mane. Kaip jūs įsivaizduojate Lietuvos ryto biudžetą, ar jisai galėtų kilti, ar ne, dabar nežinome, kad yra šiandienės grandumo, arena areštuota, rėmėjai gali keistis? Na, nežinau, kiek iš bendros praktikos nesu ekonomistas, bet jeigu jūs pagaus Zunkių važiuojant autobusą ir jūs nesumokėsit laiko baudos, tai man stovėjo areštos visas jūsų sąskaitas. Nežiūrint tai, kad jums reikia mokėti 20 eurų, jūsų banke banko sąskaita gali būti labai didelė. Čia nieko nepasako, aš tai galvoju, kad aš nežinau, aš manau, kad Lietuvos rytas gal turi kažkokių paskolų, laiku nesumokėjo kažkokių palūkanų ir tas duoda pretekstą areštuot salę, bet mes žinom, kad tai nėra bankroto kažkoks požymis. Na, apie komandos biudžetus, koks jis turi būti, aš aplamai, jeigu atvirai pasakius, aš net nežinodavau ir buvusių savo komandų biudžetų, kartais laikraštį paskaitau, nes jūs nušviečiat. Šiaip mane ne visiškai nedomina. Aš, kaip minėjau, noriu turėti tą žadėją, man turi atsakyti, jis kainuoja tiek ir tiek, mes galim ar negalim nupirkti, tada mes žiūrim kito. Ir aš manau, kad Lietuvos ryto biudžetas europiniu mastu, žinant daugelio komandų problemas Europoje dabar, tuo pačiu Italijoje man teko dirbti, manau, nėra toks ženkliai mažas, kad negalėtum sukomplektuoti geros komandos europinių lygų, europiniai taurių. Taip galvoju, nežinau, gal po savaitės susitikime su valdyba, gal su kažkokius konkrečius skaičius, dabar negaliu nieko komentuoti. Ar vadovybė gali būti permainos? Vienas kurlys kalbėjo. Vėlgi nežinau, nes stengiuosi, esu gerokai pagyvenęs ir vieną supratau gyvenime tiesą, kad nelįst kur nereikia. Turiu savo sritį, sporto salę, kamuolį, žaidėjus ir kas aplink vyksta, yra, na, daug dalykų man nežinomų. Jeigu atvirai, aš labai patenkintas Martyno darbu ir tais laikais, kai dirbau ir dabar. Ir jeigu atvirai, buvau nustebintas, kad jis nori atsistatydinti. Bet gal yra kažkokie kiti momentai, kurių aš nežinau. Mane tai visiškai tenkintų, kad jisai vyktų komandoje.